Sveiki visi, šiandien esu prie vieno iš nuostabių lietuviškų ežerėlių ir ką, valtis paruošta, pasiruošim pašarėlio ant kranto ir plauksim ieškoti vietos žvejybai su plūdine. Tai va, taikinys yra lynas, karšis didesnis, na, žiūrėsim kaip čia seksis. Tad prisipučiau valtį, viską susikroviau, susidėjau ir dabar ką, dar galvoju vat, pasiruošti pašarėlio ant kranto, kad nereiktų valtyje tenais labai purvintis, turkštis, kad nepridrapsyti visur kažkur, kur nereikia, kad po to mažiau valyt bus. Tai vat, ir pasiruošiu pašarą ant kranto. Naudosiu Lorpio pašarą, 2 kg užsimaišysiu, skirtas linam. Tokia. Spalva įdomi su visokiom čia detalėm, bet dar dadėsiu savų. Dadėsiu viduje šiek tiek džiuvesėlių dėl įdomumo skęstančio. Tada per vakarą nusiskandinau dzikūnų raudonų dadėsiu. Ir turiu maltų ir nemaltų kukurūzų. Tokia forma, kad na, bankės nereiktų nešti. Irgi pasirašiu. Iš namų, tai va, dabar viską susimaišom ir kol nuplauksim, susirasim vietą, turėtų viskas pabrinkti iki tokio lygio, kad būtų galim žvejoti. Žvejosiu kelias dienas, tai 2 kg manau turėtų užtekti. Žiūrėsim, kad čia su tais skibimis dar. O, vaikeli. Taip pašaras. Bus toks įdomus pašarėlis. Geltonų, raudonų, žalių kažkokių detalių. Kvapas pasaka. Plaukiam, susirasim vietą. Pabrinks biškį. Ir pasišersim. Pirmas pasiplaukiamas su šita valtelė. Valtelė yra kalibri 220. Buvau pasiėmęs valtį 28, tai kai prisipučiau namuose, tai kapiet. Po to vos susitvarkiau atgal sudėti, tai tikrai vienam žmogui 28 tikrai nereikia. Nebent jūs kokios nors cigaretės plukdat iš Baltarusijos per Nemuną, bet jo, pažvejojimai 220 pats tas plaukė. Blet, tų supistų. Slysta per vandenį valtelį pasakiškai, be problemų. Klausimas, ar negeriau už kajaką. Patogu šiaip, na, čia aš labai daug daiktų dar prisikroviau, galbūt galima būtų ir dviem iš jos žvejoti, bet sakau, daiktų prisikroviau. Dar kas gerai, kad va, viską, kai atsinešiau su kuprinė rėmas L formos, tai gaunasi atsiremimas, sėdžiu ant suolo ir dar atsiremiu kuprinės atlošo, tai žiauri fainai, kad taip išėjo natūraliai pasidaryti tokią sėdynę. Tik va po manėm čia visokių šmutkių daiktų, nes nakvosiu, stovyklausiu dar, tai palapinės, kilimėliai, na, žodžiu, visoks turistinis šlamštas, tai va. Manau, kol nelyja ir kol nekimba, reikia varyti krantą, biškį apsikuist, pavalgyt, apsitvarkyt
Donkę gal susirišt, nes čia gilis, tai belia koks, belia koks. Su pladėlė jokio kaifo gaudyt. 4 metrai prie pat. Ten toliau metišis, ten 7, 8 gal. Net nežėjau, kiek ten tas maksimumas. Pareina lietus. Padumavo, visio. Grįžu į krantą. Įsitaisiu su dugninė vėl toj pačioj vietoj. Kibimas. Daužo, bet mažutis, tai. Mažu, sakiu, šį savaitgalį negaudys, nafik, jeigu nekimba, tai. Arba kokiu kimba mažas, tai tegal savo jos ten ir kimba. Pirma šios dienos žuvis. 3 dikūnai ir 2 apsiuvos. Toks keistas kasnis. Mažutės kapoja, nu. Tradiciškai savaitgalį vėl prasideda lietus. Kadras iš palapinės. Šniuoja gerai. Dėdu 8 zikus. Kiekvieną permetimą pakeičius. 8. Dar pilna šeriklą.
šiek tiek įsigėdrė, bus gražus gal vakaras. Pasėdėsim šiek tiek per naktį, pasėdėsim šiek tiek iš ryto, atsikelsiu. Žiūrėsim. Bet išvilkau. Na čia tai žuvukas. Jau didesnis nei praeitą kartą. Praeitą savaitgalį čia buvau, ko manęs nebuvo. Buvo čia kažkokie žmonės. Tikriausiai žvejai, paliktas kukurūzų banke. Nu, bent jau laužavėtai, bet vis tiek žoskai atrodo. Aplink kitą laužavėtę, nes čia dvi yra šiukšlių primėtyta, nu, bet bent jau kažkiek malkelių tokių paliko papjausyti, tai sukurėjusiu ir malkelės ir šiukšlės šitų žmonių paliktas, tai tas ant to. Tai va, ištraukiau jau antrą monstrą. Čiučiu didesnį negu prieš tai. Jau sakau, tik tais persipilsysiu arbatėlę. Aisiu, kažką užkasiu. Ir tum tum. Au, jaučiu. Vėl pareina petelnė. Geras. Ir aprimo smulkmės kibimai. Reiškia, tie didėjai karščiai nustumė tą smulkmę. Ir dabar ten maitinasi. Tai va, dabar 7 valandos, jau kaip ir prasideda kibimas. Tai va, ledas.
Čia jau geras. То я влез уж. Мишка. Не повика поживет, что не заплудня. Як. Кита карта отскребси. Вакарея. Пусть дешимтос добр кашкур. Воды пройдя пулт. Niekaip negaliu atsikratyti to šušaro. Buvo atėję karšių bandą, tai tą šušarą biškį kažkaip, nežinau, nuvaikė. Dabar vėl grįžo jis šušarekas, tai neįmanoma žvejoti. Nu kaip įmanoma, bet užknisa. Trrr, trrr, trrr. Vien kapuoja per viršūnę. Tai jo. Nežinau, galvoju, nesidėsiu švieselės, pasėdėsiu kiek leis prie šviesos. Ir ką, ir bandysiu tada atskelti kokią ketvirtą, gal trečią. Dar čia kažkur pas mane apie pusę litro pašaro liko. Belie kiek dzikūnų, sliekų dar turiu, naktinių sliekų. Nu, žodžiu, visako. Bet mažai pašaro, tai nežinau. Dar ant naktos, ant rytinės žvybos turėtų užtekti. Tai va, einu kuistis ir susimatysim šį rytą. Labas rytas, 4 valandos. Reikia judėti prie vandens. Tai saulė kils. Pabandysim užsimest. Kad jūs žinotumėt, kaip šalto. Viską susirengiau, ką turėjau. Gerai. Tai, o kuo čia pradėti?
ketvirtas mečių skaičių. Na, pasako tokius traukti. Nei per daug streso įvaro, pasipriešinimas geras. Super. Kybo kaip karšis. Kybimas kaip karšio, bet į karšį dar nelabai panašus. Plakiukas arba mažas karšiukas. Šeryklą ir pirmin. Tokie štai puskaršiai kimba. Šiandien šita kol kas didžiausias. Jis taip nemlomai. Kabysim ir skenai. Aštuoni dzikūnai, nu. Aplia. Smukas toksai. Taip pat nežinau, tikriausiai viskas, jau baigiam savo čia pasirodymą, žuklę, visaką. Paleisim žuvį, pažiūrėsim dar pirmą, kiek prigaudim, čia kaip išplaukinėjau, tokie pakilo. Atrodo, kad su visu tinkliuku išplauks. Taip. Visio, pažiūrim, kiek ten to žuvies. Ну, я... Вы
šiukšlinas. Gerai čia. Nu, tokie jau superiniai. Rengi, rengi. Monstra. O, jėtas. O, bakai nežiasi. Nu. Vaik, tu savo, kokia gražia žaisti. Pasaka. Nu. Ir čia. Vau. Tiesiog vau. Plauk, dičkė. Plauk, plauk, plauk. Eik tu savo. Tai tiek būtų šiam kartui. Ačiū žiūrėjusiems, kam patiko šis filmukas, nepamirškit užsiprenumeruoti mano kanalo ir susitiksime kitose žvejybose. Iki!